Labas, aš Dominikas, po atostogų pailsėjęs, šiandien tiek žinių papasakosiu apie Kaune nejuokingai sukusi koronaviruso židinį, kokius reitingus ir turtus kraunasi politinis elitas, kaip paminėta Žalgirio mūšio sukaktis ir kokie mūšiai dėl demokratijos vyksta kaimyninėje Baltarusijoje. Kaune įmonėje Hegelmann Transporte koronavirusu užsikrėtė net 19 darbuotojų. 4 susirgė prižiūrimi medikų, kitų būklė yra gera ir jie izoliuojasi Abromiškio reabilitacijos ligoninėje. Dėl galimo kontakto tyrima apie 200 darbuotojų, o įmonės veikla laikinai sustabdyta. Epidemiologė Rolanda Lingienė pranešė, kad pirmas susirgęs darbuotojas užsikrėtė būdamas Uzbekistane. Kiti užsikrėsti galėjo nuo jo jau būdami Lietuvoje, nes tikėtina, kad net nustačius koronavirusą, darbuotojas tinkamai nesizoliavo. Dirbti tolimųjų reisų vairuotojais į Kauno logistikos įmonę atvyko 24 uzbekai. Dalies ištirti jau nepavyks, nes jie jau išvykė į reisą. Nustatyti dar 7 su šia įmone nesusiję atvejai. Susirgo tolimųjų reisų vairuotojas grįžęs iš Ukrainos. Miela Rolanda, ar jums nekyla toks klausimas, ar ne per daug tų vairuotojų serga? Panašu, kad tai tampa tam tikra problema. Taip pat koronavirusas nustatytas iš Barcelonos grįžusiam asmeniui, dėl likusių naujų atvejų kilmės dar aiškinamasi. Tuo metu antrąją bangą rugpjūtį mums prognozavęs ministras Veryga paskaičiavo iš naujo ir dabar sako, kad ji vis dėlto prasidės lapkritį gruodį. Jeigu aišku, neprasidės anksčiau. Ba. Pakalbėkime apie reitingus. Naujienų agentūros Elta užsakymų birželį atlikta apklausa parodė, kad gyventojų pasitikėjimas prezidentu krito net 15%. Tačiau šis kritimas iš patikimiausių politikų to po jo neišstūmė. Stipriai krito ir konservatorių lyderių reitingai, Ingridos Šimonytės 10, o Gabrieliaus Landsbergio 8%. Ir nors puikuojasi to po viršūnėje, reitingų nuopolio neišvengė ir buvę šalies vadovai Valdas Adamkus bei Dalia Grybauskaitė. Už tai valstiečiai turi kuo pasidžiaugti. Štai, logotipų dizainerio, ateities prognozių sudarytojo ir be jokios abejonės politiko Aurelijaus Verygos reitingas šoktelėjo net 12, o premjero Sauliaus Skvernelio 11%. Tiesa, kartu su reitingais daugėja ir viešų įžeidimų. Štai dar vienas atsirado Radviliškio rajone. Kas pavaizduota plakate? Kol kas neatskleidžiama, bet savo spėlenes, kas ten galėjo būti rašyta, galit palikti komentaruose. Augo ir dėl pležo susirėjusių Šimašiaus ir Karbauskio reitingai. Praturtėjo Karbauskis ne tik reitinguose, bet ir finansiškai. Jo turto vertė per metus didėjo net 8 milijonais. Matyt, geras derlius buvo. Antraje trečia vietos stipriai atsilieka nuo sąrašo lyderio. Bronius Bradauskas deklaravo turto vos už 8 milijonus dolerių su centukais, o Gabrielius Landsbergis už 1,5 milijono. Karbauskio net su žmona susimetis neplenktų. Ką jau kalbėti apie 100 000 skolą turinčią mūsų prezidento šeimą? Ne, algos iki algos ir tai ne. Nuo Žalgirio mūšio praėjo jau 610 metų. Toks gražus jubiliejus paminėtas Lenkijoje Griunvalde. Ten nuvyko ir svarbiausi mūsų šalies vadovai. Minėjimas skyrėsi nuo prieš tai buvusių, nes dėl koronaviruso nebuvo mūšio inscenizacijos. Delegacija ne tik paplepėjo su perrinktu Lenkų prezidentu Andžejumi Duda, bet ir atidengė mūšio atminimui skirtą paminklą. Ant jo iškaltas vytis ir užrašas lietuvių bei lenkų kalbomis nuo lietuvių tautos už bendrą pergalę. 12 tonų akmuo dar gegužė į Lenkiją atkeliavo su didelė palyda. Beje, Skvernelis Lenkijoje yra nuo vakar. Čia jis atsiėmė ordino už nuopelnus Lenkijos Respublikai didįjį kryžių. Mūsų premjeras šį antrą pagal gerumą lenkišką apdovanojimą gavo už abiejų šalių santykių stiprinimą. Kaip jau supratote, dabar šitie santykiai yra buvo. Tą minėjame patvirtino ir pats Skvernelis. Nežinantiems primenu, kad Žalgirio mūšis yra didžiausia mūsų karinė pergalė pasiekta kartu su Lenkais. Tokia didelė ir rimta, kad mūšio vardu pavadinome krepšinio ir futbolo komandas. Arena, klinika, alų, kaima, fermentinį sūrį. Kas dar yra gavęs Žalgirio vardą? Parašykit komentaruose. Baltarusiai įtūžo prezidento rinkimuose neleidus dalyvauti opozicijos kandidatams Valerijui Cepkalai ir Viktorui Babarikai. Pastarasis laikytas pagrindiniu varžovu Aleksandrai Lukašenkai. Į Minsko ir kitų miestų gatves išėjo 100 piliečių išdrįsusių pareikšti nepasitenkinimą. Tai nepatiko valdžiai ir OMONui, pareigūnai taikius demonstruotojus be ceremonijų suėmė.
Tarsi kriminaliniai nusikaltėliai sulaikyti apie 2,5 žmonių. Tarp jų ir mažiausiai 10 žurnalistų, kurie į pareigūnų nemalonę pateko, nes laivų transliavo įvykius. Dviems opozicijos lyderiams neleista dalyvauti rinkimuose dėl esą netinkamų pateiktų dokumentų. O šiuo metu sulaikytam Babarikai prikišama esą neteisėtos veiklos. Europos komisijos prezidentė Ursula von der Leyen protestavo, kad rinkimų komisijos sprendimas pažeidžia demokratiją. Gaila, kad toks protestas vargu ar labai rūpi Baltarusijos valdžiai. Paskutiniu Europos diktatoriumi, vadinamas 65-erių Lukašenka, valdo Baltarusiją jau 26 metus. Ir jis pats sau dar neatsibodo tiek, kad eksperimentuotų su demokratiškais rinkimais. Jau panašu, kad rugpjūtį galėsim pasveikinti Batką su 6-ąją prezidento kadenciją. Ko gero galėsim, bet nežinia ar norėsim sveikinti. Blitz naujienos. Trijų muškietininkų, kaip patys save vadina, partija Laisvė ir Teisingumas, į rinkimus eis vedami Remigijų Žemaitaičių. Po to sąraše rikiuojasi kiti du muškietininkai – Artūrai, Zuokas ir Paulauskas. Psichologų paslaugoms šalies mokyklose skirta 300 tūkstančių eurų. Papildomos lėšos, panaudotos iš biudžeto, skirto pandemijos sukeltoms psichikos sveikatos problemoms mažinti. Latvija dėl koronaviruso sugriežtino tvarką atvykstantiems imigrantams. Kiekvienam teks užsiregistruoti. Taip pat šalyje sutrumpintas barų ir restoranų darbo laikas. JAV panaikino Honkongo turėtas privilegijas dėl prekybos ir įteisino sankcijas bankams. Tikimasi, kad sankcijos privers Kinijos bankus pasirinkti. Ar bendradarbiauti su JAV, ar palaikyti Pekiną, kuris Honkongui pritaikė saugumo įstatymą. Maisto pristatymo platformos Bolt Food kurieriai trečiadienį protestavo dėl mažėjančių algų. Tuo metu žmonės, dėl to nesulaukiantis maisto, turbūt protestavo namuose, skirdami prastus įvertinimus. Po naujos mūsų laidos, kiek kainuoja Lietuva, aš ir pats užsimaniau pakeliauti po Lietuvą. Tik matau, kad teks didesnį lagaminą imti. Beje, vakar Silvija klausė, kiek ilgiausiai esat sėdėję. Tai linkėjimai daugiau nei 20 metį sėdintiems ant tėvų sprando. Iki kito karto ir tiek žinių.